Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – gimimo stebuklas. Išsiaiškinsime, ką reiškia kūdikio gimimas. Paklausykime istorijos. Kai vieną dieną vandenis parėjo namo, jo pati tarė: mes susilaukėm mažo berniuko. Ką tu sakai? Sušuko vandenis baisiausiai nudžiugęs. Tikro mažo berniuko? Vandenis nusiėmė savo geltonus batus ir pirštų galais įėjo į namelį. O kas per kojyčius tamantrumas? Kai paaugės, aš įtaisysiu jam porą gražių geltonų batukų, žalia kaip nendrės švarkiuką, rudas kelnaitės ir skaisčiai raudona smailą kepurę. Bet labiausiai man patinka jo plaukai. Tu juk žinai, aš visada svajojau apie tokį mažylį su žaliais plaukais. Atsargiau, įspėjo jį pati. Ką čia vėl darai? Pala, tarė vandenis. Aš noriu pažiūrėti. Ir vandenis norėjo atgniaužti vieną kumštelį. Bet mažasis vandenis pabudo ir pasitrynė akutes. O dabar net žinau, kokios jo akys, sušuko vandenis. Žalios, žalios. Tikros vandenio akys. Dabar vandenis paėmė savo mažylį iš meldų krepšelio ir iškėlė jį aukštai viršum galvos. O paskui, kad pasileido su juo šokti po kambarį, net nendrių sienos siūbavo. Ir baltas smėlis su kuriais kilo nuo aslos. Jis šoko ir dainavo. Mes turim mažąjį vandenį, mes turim mažąjį vandenį. Iš visų pusių suplaukė žuvis ir žiūrėjo savo išsprogusiomis akimis pro langus vidun. Mažasis vandenis linksmai mataravo rankytėmis ir kojytėmis. Ir kiekvienas iš pirmo žvilgsnio matė, kad tai tikrų tikriausias mažasis vandenis. Vaikai, atsakykime į klausimus. Kuo mažasis vandenis panašus į savo tėvus? Ir kuo tu panašus į tėtį ir mamą? Vaikai, pamąstykime, kaip pasireiškia tėvų rūpestingumas? Kodėl visi labai džiaugiasi vaikučio gimimu? Kaip manai, kam tavo gimimas yra labai svarbus? Taigi, vaiko gimimas – didelė šeimos šventė ir labai svarbus įvykis. Kūdikis šeimoje labai laukiamas ir mylimas. Ir dar, vaikučiai, pamąstykime, ko
palinkėtum gimusiai mergaitei, o ko palinkėtum gimusiam berniukui? Taigi vaikai, šios dienos mūsų pamokėlė baigta. Išsiaiškinome, kad kūdikis mažas neseniai gimęs vaikas. Vaikai, nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.